Sveiki, bendraminčiai. Užtikau labai įdomų puslapį, kuriame paieškoje surinkame savo gimimo liudijimo numerį ir jums išmeta paieška firmas. Daugybė tūkstančių firmų, kurios registruotos yra jūsų vardu, bet jūs apie tai nežinote. Ir greičiausiai jos naudoja jūsų pinigus iš rezervo banko ir gauna pelnus, o tuo tarpu mes visi esam priversti dirbti, ubagauti, vergauti kitose šalyse. Gal atėjo metas susirinkti dividendus iš tų įmonių ir firmų, kurių net nežinome, kad jos egzistuoja. Kaip jūs manote?